Visiems džiugu Jūs matyti. Leiskite Jūs pakviesti, paimti giesmyną, atsiversti lietuviškam giesmynę 187 giesmę, prisiminti, kad dėl Jėzaus turime palaimą būti spindulėlis. 187 giesmė nori Kūrėjas, kad būčiau. Prisiminsime vėl ir turbūt neužilgo jie galima bus traukti tarnavimo giedojimą. 16 giesmė, когда я поднимаю взор. Just
Pasimelskime tada visi kartu. Viešpatie, dėkojame tau, kad galime savo žvilgsnius pakelti į tave. Mes labai visi nuolankiai prašome, kad mokytum žvelgti į mūsų tikėjimo pradininką ir atbaigėją Kristų. Dėkojame, kad Kristuje yra visi išminties ir pažinimo lobiai paslėpti. Dėkojame už tą brangią auką ant kryžiaus. Dėkojame už Kristaus pralietą kraują. Dėkojame už jo mirtį dėl mūsų ir mūsų nuodėmių. Dėkojame už jo prisikėlimą. Dėkojame, kad šiandieną Kristus yra savo žmonių ne tik gelbėtojas, bet ir viešpats. Mokyk mus viešpatie Dieve kiekvieną dieną išsižadėti savęs, paimti kryžių ir sekti tavo sūnumi. Visame tame viešpatie Dieve mums labai reikalinga tavo malonė, tavo vedimas, tavo pagalba. Mums labai reikalinga, kad tu padėtum mums kiekvieną dieną prisiminti savo gyvenime Evangelijos tiesas. Viešpatie, tegul tavo žodis visada būna žibintas mūsų kojai ir šviesa mūsų takui. Mes meldžiame ypatingai už Tamarą, mes meldžiame tavo veikimo jos gyvenime, tavo veikime jos sveikatoje, viešpatie Dieve. Labai prašome, kad tavo malonė, tavo maloningos rankos lydėtų ją, viešpatie Dieve, ir padėtų. Aš meldžiu už šią kiekvieną esantį tavo žmogų, kad kiekvienam padėtum augti tavo sūnuje, viešpatie Dieve, kad kiekvienam padėtum augti tavo nuostabioje malonėje. Ir dabar, kada vėl studijuosime apie tavo gerumą, gerumo pasireiškimą, padėk mums, viešpatie Dieve, tai giliau suvokti ir gyventi tose tiesose, žavėtis jomis kiekvieną dieną. Per viešpatį Jėzų Kristų viso to meldžiu ir dėkoju. Amen. Ačiū, maloniai atsėsti. Jeigu galima, noriu jūsų paprašyti pasiruošti lapus, iš kurių mes studijuojame. 103 puslapis. Mes toliau studijuojame antrą dalį. Dievas, kurį mes garbiname. Ir 5 pamoka – Dievo gerumas ir jo gerumo pasireiškimai. Tai yra 5 pamoka. Prašau, kol ruošiatės, prisiminkite kaip kurias tiesas, kad suprastume Dievo gerumą. Mes norime vis labiau suprasti jo charakterį, kaip moko Dievo žodis. Dievas nedalomas ir jo asmenybė persmelkta gerumu. Prisiminkite, kad tik Dievo standartas padeda teisingai įvertinti blogį ir gėrį. Kada žmonės susikoncentravo į nuodėmę, į save, tai paliko pėdsaką, mes kalbėjome, jų gyvenime. Problema ir blogai yra, kad žmogus dažnai save išaukština iki Dievo. 103 puslapis. Apačioje puslapio aš norėčiau, kad jūs atkreiptumėte dėmesį ir mes šiandieną pradėtume Tomo Mentono 17 amžiaus pamokslininko citata iš vieno jo pamokslo. Tomas Mentonas pamoksle sakė: Dievas geras savo esybėje. Kūriniai gali būti geri tik tada, kai turi bendravimą su viešpačiu. Gėris plaukia iš Dievo ir priklauso tik jam. Dievas neribotai yra geras. Jis yra gėrio vandenynas. Dievo gėris yra amžinas ir nesikeičia. Dievas negali būti mažiau geras, nei yra dabar. Dievo gėriui nieko negali pridėti, nes Dievas yra tobulas savo gerume. Ir Dievo gerumo yra neįmanoma pagerinti. Tai pamokslavo Tomas Mentonas 17 amžiuje. 8 lapo puslapio apačia. Nors tikras gėris
plaukia iš Viešpaties, velnias nori įtikinti žmogų, kad šis turėtų kitą gėrio šaltinį. Nors tikras gėris plaukia iš Viešpaties, velnias yra tas asmuo, kuris nuolat nori įtikinti, kad žmogus turėtų kitą gėrio šaltinį. Pakalbėkime truputėlį detaliau apie šią tiesą. A mažytė raidė, 104 puslapis. Velnias yra priešas, apgavikas, kuris iškraipo Dievo tiesas. Velnias pagal Dievo žodį yra priešas ir jis iškraipo kaip apgavikas Dievo žodžio tiesas. Raštas mums labai aiškiai pasako, 1 Petro 5:8. Jūsų priešas velnias. Tai raštas moko, kad tai yra priešas. Raštas ne vienoje vietoje moko, kad jis yra apgavikas arba tiesiogiai, arba per jo veiksmus. Ir jis iškraipo Dievo tiesas. B mažytė raidė. Velnias turi taktiką. Jis padaro gėrio imitaciją ir bruka ją žmogui. Jisai turi taktiką. Mes jau esame kalbėję per pamokslus apie dvasinę ginkluotę, apie jo kėslus ir per mokyklėlį jau keliose pamokose. Tai labai subtili taktika, kaip jisai padaro imitaciją ir kaip jisai bruka žmogui. Pastorius Kolomycevas savo knygoje pateikė vieną pavyzdį, kuris turbūt bus gerai žinomas truputį vyresnio amžiaus žmonėms, kurie išgyveno tuos laikus, kada Tarybų sąjunga sugriuvo, ar tai šitoje šalyje, ar kitose šalyse. Jisai sako, taip kaip velnias bruko apgavystės, taip šiandieną jisai bruka apgavystės apie Dievą. Visa tai labai panašu, kas įvyko mūsų šalyse po to, kada sugriuvo Sovietų sąjunga ir rinka pasidarė laisva. Tuo laiku į mūsų šalis pradėjo atvežti geras importinės prekes. Prie viso to, arba šalia to, šalyse atsirado labai gudrūs žmonės. Ir šitie gudrūs žmonės pradėjo gaminti ir paruošti labai kokybiškas etiketės. Tas labai kokybiškas etiketės, kurias jie paruošdavo, jie pradėjo klijuoti prie nekokybiškų rūbų, avalynės, parfumerijos. Žmonės ateidavo į parduotuvę arba į turgų, matydavo kokybišką etiketę ir iš karto pirkdavo tą rūbą, avalynę ar parfumeriją, galvodami, kad perka labai gerą daiktą. Ir turbūt kai kurie iš savo praktikos atsimenat, parsineždavai namo tą gerą daiktą ir po 2 skalbimų pamatydavai, koks iš tikrųjų yra tas daiktas. Mes kalbame, ką daro šėtonas, kaip jisai padaro gėrio imitaciją ir bruka ją žmogui. C mažytė raidė, 104 puslapis. Grįžkime prie mums gerai žinomo biblinio pavyzdžio. Velnias sakė, kad jei Ieva neklausys Dievo, tai bus naudinga ir ji pataps išmintinga kaip Dievas. O čia ta imitacija ir ta apgavystė. Neklausyk Dievo ir jeigu tu jo neklausysi, gyvenime turėsi naudas. Tu būsi kaip Dievas ir nustatysi tai, kas tau patogu ir kaip tau atrodo.
D mažytė raidė. O iš tikrųjų nepaklusnumas atnešė katastrofą ir mirtį. O iš tikrųjų šitas nepaklusnumas atnešė katastrofą ir mirtį. Priešas šėtonas ateina su imitacija, sako, bus tai labai naudinga, žmogus pasiduoda tam ir tai atneša didelės katastrofas jo gyvenime. E mažytė raidė. Žmogus dažnai pasiduoda velnio kėslams ir leidžia save apgauti. Žmogus labai dažnai pasiduoda velnio kėslams ir leidžia save apgauti. Mes matome tai iš kai kurių biblinių pavyzdžių, kad apie juos studijuojame. Jūs turbūt atsimenat Teisėjų knygą, Teisėjų gyvenimą ir vieną teisėją, kurio jėga slypėjo jo plaukuose. Jis įsimylėjo vieną moterį ir jūs turbūt atsimenat, kaip velnias per savo imitaciją ir apgavystės šitą žmogų apgavo ir kokios pasekmės buvo jo gyvenime. Jūs atsimenat karalių Dovydą suklestėjime, geroje šalyje buvo karalius. Ir vieną dieną jisai nutarė suskaičiuoti savo karius, kad pažiūrėtų, kiek turi. Net ne toks kūniškas karvedys kaip Joabas jam sakė, to nedaryk. Karalius tai padarė ir mes matome velnio imitaciją. Jūs turbūt atsimenat 2 karalius. Vienas iš jų buvo labai nedievotas Ahabas, kitas buvo dievotas karalius iš Judo Jozapatas. Ir Michėjas kaip pranašas labai aiškiai viską perspėjo, bet Jozapatas vis tiek nutarė su nedievotu Ahabu eiti kartu į mūšį ir po to buvo pasakyta apie pasekmes. F mažytė raidė. Žmogus dažnai klausia, kodėl Dievas laiko blogu tai, kas iš tikrųjų yra gera. Žmogus pradeda uždavinėtis klausimą, kodėl Dievas laiko blogu tai, kas iš tikrųjų žmogui yra gera. Šitas klausimas labai dažnai pasikartoja pas daugelį žmonių. G mažytė raidė. Reikia neužmiršti, kad viskas, kas nekyla iš Dievo, negali būti gera. Jeigu žvelgiame į Dievo žodį, mąstome apie jį ir studijuojame jį, tai prisiminkite, kad Mato 19 skyriuje mums parašyta, kad tik Dievas yra geras. Tai mes turėtume pagal tą rašto tiesą pripažinti, kad viskas, kas nekyla iš Dievo, negali būti gera. 9. Kad pažintum Dievo gerumą, reikia garbinti Dievą ir pasitikėti juo. Kad pažintum Dievo gerumą, reikia garbinti Dievą ir pasitikėti juo. Gyvenime Dievo garbinimas ir pasitikėjimas Dievu. Kelios detalės. A mažytė raidė. Neužtenka vien tik intelektualinių faktų apmąstymų. Neužtenka vien tik tai intelektualiai apmąstyti faktus. Vien tik tai sakyti, turiu žinojimą, apmąsčiau tai. To neužtenka, kad suvoktume Dievo gerumą. B mažytė raidė. Reikia savo gyvenime žavėtis
Dievo asmenybė ir jo darbais. Reikia savo gyvenime žavėtis Dievo asmenybė ir jo darbais. Pažiūrėkite, prašau, užrašuose atspausdinta Psalmė 34, 8 eilutė. Tikriausiai, kaip kurie iš jūsų žinote mintinai šią eilutę, kaip kurie žinote eilutės turinį, bet eilutėje parašyta: ragaukite ir matykite, kad geras yra Viešpats. Palaimintas žmogus, kuris juo pasitiki. A mažytė raidė. Ragauti tai yra daugiau nei kažką žinoti. Ragauti tai yra daugiau nei kažką žinoti. Sutinkate, ar ne? Jūs galite šiandieną iš parduotuvių atsinešti receptus. Kai kurios parduotuvės net dalina nemokamai, yra stendai, kur sudėlioti maisto receptai, graži fotografija ir visa sudėtis, kad jums pagaminti patiekalą. Jūs galite pamatyti parduotuvės vitrinoje pagamintą gražų patiekalą ir sakyti, koks gražus. Jūs galite namuose pasigaminti tą patiekalą pagal tą gražų receptą. Galite su fotoaparatu pasidaryti nuotrauką ir pasikabinti prie savo lovos, bet esmė yra tame, kada jūs paragaujate to patiekalo. Neužtenka vien tik tai matyti ir neužtenka vien tik tai žinoti, kad parduotuvė sakė, kad geras patiekalas, kad parduotuvės darbuotojas jį pagamino arba aš savo pats pasigaminau. D mažytė raidė. Ragauti tai išgyventi Dievo gerumą ir pasitikėti juo. Ragauti tai yra išgyvenimas Dievo gerumo ir pasitikėjimas juo. Tai susijęs su vidinė asmenybė, tai susijęs su vidumi ir su širdimi. Kada tu ragauji, tai išgyveni ir pasitiki juo. Jūs skaitėte turbūt spaudoje visai neseniai apie įvykį, kuris įvyko Lietuvoje, kada vaikai buvo išvesti pavaikščioti darželėje lauke ir vienam vaikui įkando gyvatė. Labai buvo įdomu klausyti arba skaityti, kada gydytojas atsakinėjo į klausimus. Ir vienas klausimas, kuris buvo užduotas, ir turbūt žmonės tai daro, jo buvo paklausta: jeigu gyvatė įkando vaikui, ar reikia iš karto pribėgti prie vaiko, pridėti savo lūpas prie to įkandimo ir iščiulpti viską, ką įkando gyvatė? Gydytojas atsakė labai įdomiai. Sako, duokite vaikui išgerti antibiotiką, ir paskui ateikite su lūpom ir iščiulpkite visą tai iš jo organizmo. Bet mintis tai, kad tai turi pasitalpinti mumise, kad tas ragavimas Viešpatės turi patapti mūsų dalimi, kad tai mes turime išgyventi kiekvieną dieną, žavėtis tuo ir pasitikėti visu tuo. Mažytė raidė. Ragauti tai reiškia būti pripildytu jo tiesa, kad suprastum Dievą, kaip jis atskleidžiamas Dievo žodyje. Ragauti tai pripildyti save jo tiesa, kad suprastum Dievą
kaip jis atskleidžiamas Dievo žodį. Kodėl jūs ragaujate tam tikro patiekalo, kuris pagamintas jūsų namuose? Kad jūs pajaustumėt skonį ir sužinotumėt, kaip jisai pagamintas. Jeigu mes ragaujame Dievo, mes žvelgiame į jo tiesą, kad suprastume labiau savo viešpatį ir visas šitas atskleidimas yra Dievo žodį. F mažytė raidė. Palaimintas yra žmogus, kuris pasitikė viešpačiu. Taip sako eilutė psalmėje, kad palaimintas yra žmogus, kuris pasitikė viešpačiu. G mažytė raidė. Viską gyvenime reikia pavesti viešpačiui, tada suvokė, kad jis iš tikrųjų yra geras. Viską gyvenime reikia pavesti viešpačiui, tada suvokė, kad jis yra geras. Man prieš kelias savaitės vienas brolis Kristuje persiuntė vieną pamokslą arba vieną pamoką. Ir pamoką moko vienas brolis Kristuje, kurio tarnystė bažnyčioje yra konsultavimas. Tai Slovo Blogodatį bažnyčios vienas iš pastorių, kurio vardas Benjaminas. Kas buvo įdomu, praklausęs tą pamokslą, aš pagal nuorodą įsijungiau dar kažką ir mane nuvedė 5 metais atgal. Ir buvo tarnavimas, ir vienas iš pastorių, kuris vedė tarnavimą toj bažnyčiai, pakvietė Benjaminą melstis. Ir Benjaminas tą dieną, melsdamasis prieš aukas, turėjo pasimelsti už vieną šeimą bažnyčioje. Ta šeima bažnyčioje turėjo, aš dabar neatsimenu, ar mažą dukrelę, ar mažą sūnelį. Ir buvo labai sunkios sveikatos problemos. Labai daug pamokymų davė ta malda, kurią aš išgirdau. Benjaminas meldėsi taip. Dieve, mes prašome kaip žmonės, kad tu tą mergaitę ir berniuką, dabar neatsimenu, išgydytum ir leistum jam pasveikti, mes to tavęs prašome. Bet mes tuo pačiu šitoje bažnyčioje suvokiam, kad tu esi Dievas. Ir jeigu tavo valia šitoje situacijoje kitokia, nepasveikimas, tada mes prašome, kad tavo malonė tvirtai pasireikštų tėvų gyvenime, kad jie teisingai pagal tavo žodį per tai pereitų ir pakeltų. Bet matote, kuo daugiau pažįsti Dievą, kuo labiau jam pavedi tam tikras sritis ir suvoki, kad Dievas turi teisę ir išgydyti, Dievas turi teisę ir leisti pasilikti tame, kad mes pereitume iš jo malonės. Tuo labiau suvoksi iš tikrųjų, koks jis yra geras. Todėl psalmistas sako, palaimintas žmogus, kuris juo pasitikė. Antras romėniškas. Dievo gerumo pasireiškimas. Mes pažiūrėjom, kad Dievas yra geras, dabar Dievo gerumo pasireiškimas. Įvadas. Pirmas. Dievo visiškas gerumas tai nėra abstraktus supratimas. Dievo visiškas gerumas tai nėra abstraktus supratimas. Vadinasi, paimame šituos du žodžius – Dievo gerumas. Ir iš jų neišeina padaryti vandenyną, ar ne? Patalpinom kažkur ramiajam vandenyne ir šitas teiginys nuskendo. Tai ne abstraktu.
Atkreipkime dėmesį ir pakalbėkime dabar apie tai šiek tiek detaliau, žvelgdami 105 puslapį. A mažytė raidė. Mes turime pripažinti ir tvirtai suvokti. Kiekvienas gyvenantis žemėje nuolat patiria Dievo gerumą. Kiekvienas gyvenantis žemėje nuolat patiria Dievo gerumą. Kiekvieną dieną, kiekvienas žmogus visoje šitoje žemėje, kiek žmonių milijardų yra, kiekvieną dieną tas kiekvienas žmogus patiria Dievo gerumą. Žmonės daugelis to nenori pripažinti, bet kiekvieną dieną, dar kartą pakartosiu, kiekvienas žmogus patiria Dievo gerumą. B mažytė raidė. Biblijoje yra daug apie tai parašyta. Biblijoje yra daug apie tai parašyta. 119 psalmė, 68 eilutė, atspausdinta užrašuose, atkreipkite dėmesį, psalmistas sako: Tu esi geras ir darai gerą, mokyk mane savo nuostatų. Atkreipkite dėmesį prie C mažytės raidės. Dievas yra geras ir daro gerą. Raštas sako, Dievas yra geras ir daro gerą. Tai labai objektyvi, labai aiški tiesa. Dievas geras, Dievas daro gerą. Pirmas su skliausteliu. Žodis geras hebrajų kalboje yra Dievo savybė. Žodis geras yra Dievo savybė. Kada jūs vardinate Dievo savybės, jūs galite visada ir jūs turbūt sakot: meilė, gailestingas, maloningas, rūstus, pavydus, kantrus, užjaučiantis. Ir galima būtų kalbėti apie labai daug dar, bet jūs visada galite prie Dievo savybių atsiminti, kad jis yra geras. Tai yra Dievo savybė. Antras su skliausteliu daro gerą iš šitos eilutės. Tai Dievo gerumas veiksmuose. Daro gerą, tai Dievo gerumas veiksmuose. Jo savybė geras, daro gerą, tai kas pasireiškia jo veiksmuose. D mažytė raidė. Visa tai moko, kad gyvenime būtume pasidavę Viešpačiui, nes psalmistas sako: mokyk mane savo nuostatų. Visa tai moko, kad gyvenime būtume pasidavę Viešpačiui. Antras. Dievo gerumas yra vienybėje su kitomis Dievo charakterio savybėmis. Kada mąstome apie jo asmenį ir jo charakterį, šitas gerumas yra visiškoje vienybėje su kitomis jo asmens arba charakterio savybėmis. Pažiūrėkite, kaip viskas yra užrašyta 25 psalmėje, 8 eilutėje. Geras ir teisus yra Viešpats, todėl nusidėjėliams kelią parodo. A mažytė raidė. Dievas yra geras
ir tuo pačiu metu teisus. Dievas yra geras ir tuo pačiu metu teisus. Jūs turbūt girdėjot, skaitėte tos pavyzdžius, kurių yra mokomi tėvai, kurie augina dar nedidelius vaikus. Atsistok prie vaiko, nusiramink, kada jį reikia nubausti, kada jau ateina iki to lygio, kada vaikas jau taip maištauja, kad neklauso, jau atmetė žodinius nurodymus, kitus perspėjimus. Ir tada jam pasakyk, aš labai pergyvenu, kad reikia tave bausti. Bet man yra sunkiau negu tau. Ir vaikas galvoja, aš gausiu perdukciją ir tėčiui arba mamai šiuo metu yra sunkiau. Kodėl tėvai baudžia vaikus, kada ateina iki to momento, vadovaudamiesi Dievo gerumu? Vaikas, kuris arba sūnus be bausmės, jis kaip pavainikis. Ir tuo pačiu per tai parodomas požiūris į nuodėmę, ne? Kad Dievas yra teisus. B mažytė raidė. Šios dvi Dievo charakterio savybės atlieka svarbią paskirtį